Jeigu tai gau, ne? Sveiki, mėlieji. Labas. Labas. Ramunė dar kartą, 6 kartą šiandieną. Labas visiems. Gal prieš pradedant pasveikinkim visus boso dienos proga. Nu, tai sveikinam. Visus, kurie išdrįso dirbti patys, kurie visus tinklinio marketingo atstovus, nes jūs esate bosai. Šiandien sveikiname su boso diena ir tuos, kurie turi savo tradicinį verslą. Ir dar kartą nuoširdžiai dėkojam abi Vaidai už staigmeną. Vaida ir jinai kiekvienais metais niekada nepamiršta nei boso dienos, nei kalėdų, nei Velykų, nei gimtadienį. Niekada jinai vaiks nieką nepamiršta ir visada atvažiuoja su nuoširdžiais sveikinimais. Tai labai tau ačiū, Vaida. Bučkis nuo mūsų abiejų. Ir aš tik noriu pasakyti, kad mums labai dažnai reikia iš tavęs pasimokyti. Tai va. Na, o prieš pradedant šiandienos kalbą, tikriausiai mes užsitaisysime ypatingos arbatėlės, apie kurią paskui pakalbės truputėlį daugiau Rasa. Tai va, aš tikrai noriu parodyti, ką mes čia, po kiek mes dėsime tos arbatėlės. Štai, va, arbatinis šaukštelis. Nežinau, pavyzdžiui. Ir šiandieną mes kalbėsime būtent apie velniapupes, apie natūralę, 100% natūralų produktą, kurį mes gauname iš Tende kompanijos. Ir kalbėsime apie tai, gal susipažindinsime jumis, kas yra tos velniapupės, ar ne? Iš kur jos pareina pas mus, kam jos yra naudingos, kokios yra gerosios jų savybės. Tai tokią informaciją esam su Ramune paruošusios tam, kad jūs galėtumėt pradėti sveikti nuo šiandien. Ir pasakysiu netgi, kada reikia pradėti tai daryti. Tai gal pradėsiu iš pat pradžių apie detoksikaciją. Ne veltui mes ir užsivadinom savo šiandienos pokalbį detoksikacija, kūno restartas ir panašiai. Taigi, organizmo detoksikacija yra tarsi startas visam kūno atsinaujinimui, tai restartavimui. Taip kaip telefoną reikia restartuoti kas kartą, kaip kompiuterius, taip ir mūsų kūną reikia kaskart restartuoti, ne kasdien. Tai va, kodėl būtina valyti organizmą iš vidaus? Aš truputėlį paskaitysiu. Mūsų organizmas yra sudėtinga sistema, kuri kasdien susiduria su daugybė šiukšlių. Ir dar atjungiam. Prašau. Ir dar kas labai svarbu žinoti, kad organizmas visą tai, kas yra mumyse, mėlieji, dirba 24 valandas per parą. Todėl privalu jį ten visus organus esančius ir pastiprinti, mes turim stiprintuvų, ir valyti, ir pravalyti. Tai pas mus yra pilna susikaupę tų šiukšlių. Tai iš kur tos šiukšlės kaupėsi? Netinkamos mitybos likučiai, ne? Aplinkos toksinai, mes kvėpuojam, per odos poras įskverbėsi į mūsų vidų visokie kenksmingi dalykai. Nuo stresas taip pat atrodo, stresas. Taip pat teršia mūsų organizmą. Vaistų likučiai, perteklinės emocijos, kas man būdinga, ir net neigiamas mąstymas. Tikrai labai dažnai mes susidurėme su žmonėmis, kurie pripildyti to neigiamą mąstymą. Ir aš sakau, važiuodama į Klaipėdą išgirdau tą paskaitą, aš visą laiką žinau, kad neigiamas mąstymas mums turi labai daug įtakos, bet kaip galima tiesiog nuvyti. Ir šiandien buvo tokia situacija, pagalvojau blogą mintį ir aš ją nuvijau, nesėjau. Tarkim, ta tokia praktika, nes aš irgi visai nesenai išgirdau tokią praktiką, kaip nemastyti kažkokių, tai neturėti galvoj blogų minčių, ir aš ją panaudojau, super turbo veikia. O tavo kokia praktika? Tai va, aš nežinau, apie kokią tu praktiką turėjau omeny, bet aš išklausau to žmogaus, ar nepamenu pavardės, rusakalbis žmogus, bet jisai viskas ėjo per Dievą. Ir faktas tas, kad aš labai pagavau save. Tikrai įskrendant tą kelionę, mes beje esam dabar iš po kelionės, įdegusios, sakom, neturim kur pasimaigyti, šaltas sezonas, bet kūnai dar įšilę, bet sakau, tikrai buvo tų minčių prieš tą kelionę, ar ne, nežinau, tau gal ne, bet man tikrai buvo visokių minčių, bet suprantat, ir svarbiausia, tos mintys, jos blogas ateina, svarbiausia jas nuvyti, nelaistyti. Negalvoti, nebijoti. Ir aš pagalvoju apie mūsų tėtį. Jisai
tos mintis jie ateina ir jisai, man atrodo, kai jis jas laisto biškutį. Žinokit, visą tai, ką jūs galvojate, jūs pritraukia. Tai va, tai tos mintis, jos taip pat kenkia mūsų organizmui. Dabar esos praktika ir aš kalbėsiu toliau apie detoksikaciją. Labai trumpai, viena iš tokių, nežinau, man pasiteisino praktikų, tai kaip, pavyzdžiui, pradedi kažką blogai galvoti, pakeisti savo mintis į dėkojimą. Dėkoju už bet ką. Dėkoju todėl, kad vaikštau. Dėkoju, kad kvėpuoju. Dėkoju, kad išgirdau čiulbantį paukštį. Nes kai tu dėkoji, tau nebelieka laiko ir galvoje... Tu galvoji apie ką dėkoti? Jo, tau nebelieka laiko kažką tai galvoti, kas čia įvyko blogai ar dar kažkas. Tu pasineri į tą dėkingumą ir iš pradžio atrodo, ai čia banalu, dėkoju, kad vaikštau, dėkoju, kad uostau, dėkoju. Bet tai yra tokios dovanos. Ir tau su laiku ateina, tu tada atrandi, kad tu dėkoji už meilę, kad tu dėkoji už gausą, kad tu dėkoji, kad tu pati gali mylėti ir dalintis tą meilę. Tai va, iš tikrųjų, žinok, labai lengva, bet veiksminga praktika. Tai viskas. Super, iš tikrųjų, ir sakau, dėkoju už akis, kad gali matyti, už ką dėkoti. Bet pat jeigu už meilę tokie dalykai yra jaučiami. Tai va, kai mes išmokstame tą negatyvą, atrasti kažkokį tai būdą jį nuvyti, tai irgi detoksikacija savotiškai yra organizmo, ar ne? Nes jeigu tai kenkia mūsų organizmui. Tai va, visą tai, ką aš čia suminėjau prieš tas praktikas, kaupėsi kepenyse, beje, kepenys yra vienintelis organas, kuris neskauda. Ir jau kai kepenys suskauda, jau būna dažnai per vėlu. Todėl kepenys privalu stiprinti 2-3 kartus per metus. Tiesiog pastiprinti. Profilaktiškai. Kaupiasi žarnyne, inkstuose, odoje, kraujyje ir po truputį silpnina mūsų gyvybinę energiją. O kai organizmas užsiteršia, jis siunčia signalus. Dabar aš suminėsiu keletą iš signalų, aišku, jų yra daug daugiau. Ir jeigu jūs atrasite, kad jums tinka 2-3 signalai, tai ženklas, kad jums reikia detoksikacijos, kad jums reikia detoksikuoti, valyti truputėlį savo organizmą, ar ne? Taigi, nuovargis. Būna. Tai va, galvos skausmai, odos problemos, praktiškai labai daug, ar ne? Blogas virškinimas, prastas miegas, svorio svyravimai, nusilpęs imunitetas, visa tai ir daugybė kitų priežasčių rodo, kad tau reikia detoksikacijos. Aš labai džiaugiuosi, va šiandien kaip tik mes ir pradėsim ir aš labai sąžiningai tai padarysiu visą mėnesį, prasivalysiu, prasišluosiu savo organizmą. Nes pagal šitos požymius, kuriuos suminėjau, praktiškai visi man kaip ir tinka. Valytis tikrai yra ką. Tai o ką duoda detoksikacija? Lengvumo pojūtį, kūnas tarsi atsikvėpia ir pradeda dirbti efektyviau. Na, išvalytas, ar ne? Bet kokį, žiūrėkit, telefoną, kai restartuoju, jis dirba visai kitaip. Tai va, švaresnį kraują ir geresnį maistinių medžiagų įsisavinimą. Faktas. Gražesnę odą, aiškesnį protą, daugiau energijos. Sako man, oi, man trūksta energijos, man ten, duokit man papildus, duokit man ten kažkokį Red Bull, man trūksta. Užsivalykit organizmą, rimtai, ar ne? Prasivalykit organizmą ir atsiras energijos, nes jį blokuoja. Ir dar, aš tik tai labai atsiprašau, bet dažnai, žinai, sulaukiam, kad, tarkim, ai, čia neveikia. Ir tada iš karto man kyla klausimas, bandėjai? Ar bandėjai įsivalyti organizmą, ar ne? Ir tau galbūt įsigijo kažkokį papildą ir jis neveikia. Nu tai gal prieš tai reikėjo biškai prasišluoti ten viduj. Tai va, stiprina imunitetą ir hormonų pusiausvyrą, kas labai svarbu. Na ir žinoma, greitesnį medžiagų apykaitos darbą padeda kontroliuoti svorį. Aš jau labai nebedaug, tada leisim kalbėti Rasai. Tai kodėl neužtenka vien tik sveikai maitintis? Kiti gali pagalvoti, bet aš sveikai maitinuosi ir panašiai. Bet ką mes kvėpuojam, mėlieji? Kokias mes mintis leidžiam į savo galvą? Detoksikuoti organizmą, restartuoti privalu visada. Tai va, kodėl neužtenka sveikai maitintis? Nes ir sveikas maistas ne visada veikia, jei organizmas užsikimšia. Dabar įsivaizduokite namus. Baisią betvarkę. Jūs ten peržengėt per kažkokius daiktus, per dulkes. Ir tokiuose namuose pastatot pačią gražiausią gėlę pasaulyje. Kaip jinai atrodys? Nu, ne kažką. Nesimatys. Tai va, nesimatys teisingai. Kaip ir namus, taip ir mūsų vidų reikia valyti. Detoksikacija tai tarsi pavasarinis ar prieškalėdinis namų tvarkymas, kurį verta daryti bent kelis kartus per metus. Na ir o kada verta pradėti, dabar rasite, pamatysi, kaip mums labai laiku šita detoksikacija prasidės.
po švenčių atostogų ar streso laikotarpiu. Šiandien detoksikuojas. Tik praslinko atostogos, kur netrūko streso. Per atostogas streso nebuvo. Buvo. Kaip bilietus atšaukė, kai skrydį atšaukė. Nesiskaitų Buvo, viskas greitai. sutvarkė. Tada, keičiantis sezonams, ypač pavasarį ir rudenį. Dar antra priežastis, kodėl verta dabar pradėti. Na ir kai jaučiasi, kad kūnas apsunkęs ar trūksta energijos. Žinoma, kad tikrai taip. Na ir dabar mes žinom, kad galima detoksikuotis cheminiais preparatais, bet ar tu žinai, jau Rasa biškai pradžioje užsiminė, kad organizmą galima valyti natūraliai. Neagresyviomis dietomis padeda, nealinant badavimu, o švelniai panaudojęs gamtos jėgą. Viena iš tokių gamtos dovanų ir yra arbata, kurią mes dabar gersim, apie kurią Rasa papasakos daugiau. Ir po to pasidalinsim istorijomis. Gerai, aš turiu vieną tokią bombinę istoriją, kuri verčia kalnus. Tai va dabar leidžiu kalbėti Rasai, aš einu žiūrėti, kaip mano arbatėlė atrodo. Matot, po truputėlį jau keičia spalvą. Antrą kartą išpilsim bus dar intensyviau. Aš jau detoksikuojuos. Tai tu čia taip labai gražiai apie tą organizmo valymą kalbėjai ir taip toliau. Ir yra aišku nemažai būdų, kaip galima mes tą organizmą valyti, bet šiandieną mes kalbame būtent apie velniapupes, apie, kaip sakiau, 100% natūralų produktą. Tai yra sudžiovintos tokios vat pupelės, ar ne, mažos pupytės, kurias užpylus karštų vandenį mes gauname detoksikuojančią arbatą. Ir kas tos velniapupės iš vis yra? Ar esate kas nors girdėję tokį pavadinimą kaip velniapupė? Jeigu esate girdėję, tai būtinai pasidalinkite komentaruose, jeigu dar galite pasidalinti, iš kur girdėjote ir ar naudojate, tai būtų iš vis labai šaunu, jeigu pasidalintumėt. Bet tiems, kas nėra girdėję ir pirmą kartą išgirdo ar perskaitė, apie ką mes čia kalbėsim, tokios žavios dvi damos, ar ne, tai būtent apie velniapupes. Tai aš labai trumpai pristatysiu, jog velniapupės... Ir kol dar nepradėjai pristatymą, kaip tik apie komentarus pakalbėjai, aš šiandien esu nusprendusi padovanoti 5 velniapupių pakučius tam, kas daugiausiai pakomentuos. Kas daugiausiai pakomentuos. Taip, kad komentuokit, kokį čia klausimą uždavė Rasytė. Ar girdėjai, iš kur girdėjai, kas yra velniapupės, jeigu esate girdėję, būtinai parašykite, iš kur girdėjote. Galite mus pagirti, kuo daugiau komentarų. Taip. Kuo daugiau komentarų. 5 velniapupių pakučiai keliaus daugiausiai pakomentavusiam žmogui. Labai gerai. Tai va, tai jeigu esate girdėję apie velniapupės ar ne, bet nežinote, su kuo jos naudojamos ir kam jos yra naudojamos, tai šiandien aš su jumis labai trumpai pasidalinsiu. Jo, iš tikrųjų velniapupės tai yra ne kažkokios tai velniškos pupelės, o labai labai vertingas augalas, kuris vadinamas vietiniu kalba Mucana pruriens arba šilkinė pupelė, jau išvertus į mūsų kalbą. Ir šis augalas yra kilęs iš tropinių miškų, iš Azijos, iš Afrikos regiono ir jo galima rasti netgi Karibuose. Pietryčių Azijoje, tai va mes buvome su Ramune visai nesenai Pietryčių Azijoje, kur auga velniapupės. Šis augalas yra nuskinamas, jis auga ankštyse, tos mažos pupytės būna labai su švelniu pukeliu, pupelės yra išaižomos, išdžiovinamos ir sudedamos į tokius štai nuostabius pakučius, tende pakučius, atgabenamos į Europą ir čia žmonės gali drąsiai jas gerti, valyti savo organizmą ir džiaugtis jų Tai yra sėklytės. sveikatinimo savybėmis. Kuo yra ypatingos tos velniapupės? Jog velniapupės turi labai daug natūralių aminų rūgščių. Ir ypatingai daug turi L-dopa rūgšties, kuri organizme virsta dopaminu. Kas tai yra dopaminas, jūs tikriausiai žinote, jog tai yra laimės hormonas. Ir, kai mes turime daug laimės hormonų, tai tada, bet kaip ir tu sakai, mes miegame gerai, mūsų nuotaika yra gera, mokam su energija yra jo, su mintim prastom mokam kovoti ir taip toliau jo. Tai va, tai jos turi labai daug dopamino. Toliau,
koks yra, mes jau daug metų dirbam su Tende kompanija ir tikrai Ramunė ne vieną kartą akcentuojame tai, kad Tende kompanija rūpinasi žmogaus sveikata kiek įmanoma natūraliausiu būdu, ar ne? Ir tikrai, visi produktai, ar grožiai, ar sveikatai, ar buičiai, ar ne? Bet jie yra kuo natūralesnės sudėties. Tai čia dar kartą pasakysiu, čia yra 100% natūrali arbata. Ir Tende kompanija labai kruopščiai atrenka šias natūralias pupeles ir velniapupės beje yra įtrauktos į tas medžiagas, kurios turi antioksidacinių savybių, nes jos padeda odai kovoti su laisvaisiais radikalais, stabdo senėjimo procesus ir suteikia odai sveiko švytėjimo. Kitaip tariant, tai gamtos energijos užtaisas, kuris puikiai dera su mūsų oda. Velniapupių pupeles jau nuo senų senovės naudoja kinų medicina ir visos ajurveda praktikos. Tai neišsigąskite, jeigu jūs pulsite, nežinau, pas žmogų, kuris pasirūpins jūsų vidiniu pasauliu ir jums atneš štai tokios nuostabios arbatos, tai skanaukite, skonis yra truputėlį, man jaučiasi minimaliai toks kaip kavos skonis, stiprios arbatos su kava, kažkas trupučiuką maišyta. Skonis yra tikrai geras, mėgaukitės, gydykit save, gerkit ir nežinau, spindėkit ir gražėkit. Tai apie velniapupes, būtent apie velniapupų peles būtų tiek. Ir aišku, aš dar turėsiu rubriką ChatGPT. Taip. Aš tik tai irgi pasidomėjau truputėlį irgi apie tą velniapupę, tai ar tu gal tiesiog neradai informacijos, bet gal žinai, kad velniapupės tas augalas, tai yra vienmetis augalas, ar ne, užauga ne 90 cm. Ir kad pupelės ankštis, man, tai žinai, taip įsivaizduoju, taip primečiau 10-15 cm. Jauti? Nu, ten labai daug. Subrandina 30-50 tų sėklyčių ir jos ir yra pačios naudingiausias. Tos sėklytės, aš jos smulkas, už tai ten 30-50. Tai, ką Rasytė čia dabar pasako, tai yra ne žolė, ne stiebai, ne lapai. Ir lapus, žinokit, vartoja. Bet būtent veiksmingiausios yra tos sėklytės. Tai tas sėklytės. Na ir čia Rasytė suvardino, ką daro organizmui. Tai jos tiesiog skatina medžiagų apykaitą ir tokiu būdu valo organizmą. Tarsi natūrali šluotelė. Man vieną kartą viena moteris, man žinokit, nereikėjo net pardavinėti prieš daug metų čiate kažkokios tai miesto čia tokia moteris pradėjo komentuoti tarpusavėje, tai ta viena pardavė labai daug velniapupų, aš tik spėjau fiksuotis, kam reikia siūsti, nes jį įvardino tai kaip natūrali organizmo šluotelė. Nes tikrai suaktyvina medžiagų apykaitą, patikėkit, tie, kurie turėjo problemų su tualeto reikalais rimtesniais, tai aš nesakau, kad ten bus jau viskas wow, bet tikrai jie palengvės ir ką reikia žinoti, tikrai skatina šlapimą. Tai ilgai gerti. Aš pažįstu moterį, kuri gėrė 2 metus, sakė, man labai gerai, manęs nepučia, aš labai gerai jaučiuosi, tai šito nerekomenduočiau. Šito nerekomenduoju, jo. Bet mėnesį arba 2 išgerti, aš nematau nieko blogo iš tikrųjų prasivalyti, o su to šlapimu tai ir kalis išeina iš organizmą, tai va. Nu ir nepamirškit, kad kas daugiausiai pakomentuos šiandien keliauja dovanų 5 velniapupų pakučiai ir tai gausis maždaug 15 dienų detoksikacijos. Todėl, kad, kaip matėt, pakutyje yra maždaug 3 šaukšteliai, aš įdėjau savo šaukštelį, Rasytė ir dar liko šaukštelis, taip, maždaug 3 arbatiniai šaukšteliai, dabar taip. Vadinasi, vieno pakučio užtenka 3 dienoms, todėl kad išgėrus šitą arbatą, aš jau baigiu ir parodysiu, tu pasakok. Išgėrus šitą arbatą būtina užpilti dar kartą. Tada dar stipriau išsiskiria visos gydomosios medžiagos, kurios yra toje pupelėje ir arbatėlė yra dar intensyvesnė. Žiūrėkit, tik užpylė, jau jos spalva yra beveik tokia pat kaip mano. Dar pasistovės trupučiuką ir jinai dar suintensyvės. Ir sakau, tu teisingai paminėjau, tarsi pukelį turi. Jas, žinokit, galima ir valgyti, nieko tokio, jeigu suvalgys, tai yra natūralus 100% produktas.
Ir vartoti tas pupeles galima net keliais būdais. Tai va mes dabar jums parodėm vieną būdą, kad tarkim šaukštelį užsipilam kelis kartus ir geriam. Arba jeigu jūs nenorite ten užsipilinėti, tai aš visada rekomenduoju pasimkit mažą termosiuką, ten kokį, nežinau, litro, nepilnai litro, užsipilkit į karštų vandeniu, užsisukit ir, pavyzdžiui, išgerėt ryte puoduką, prieš pietus puoduką ir dar galite po pietų išgerti puoduką. Bet jau stipriai į vakarą negerkit, nes tikrai šlapimą varo ir tos energijos priduoda, tai jau taip tegul būna paskutinis puodukas apie kokią taip, 3, 2 valandą. Žodžiu, pirmos dienos pusė geriau. Jo. Taip, yra ir toksai, bet jūs irgi į tą termosiuką įsidėkit tik šaukštelį pupelių. Ir viskas, užsipilat, palaikot. Man tai dar kaip pradžioj būdavo užsukdavo į maždolėje moteris, tai irgi tam, sakau, džiaugdavosi vien tai, kad, sako, nebejaučiu pūtimo jausmo, tai yra privalumas. Ir jos pačios man variantus pasako, sako, aš tai termosiuką užsiplikau ir geriu visą dieną, aišku, daugiau jinai dėdavo. Tada kita sako, aš tai į arbatinuką, kaip tu kad sakai, ir į puoduką įsipilu ir geriu. Nu, žodžiu, o šiaip tai va, tiesiog idealu 2 puodukai, vieną užsipylį ir antrą užsipylį išgeri, galim dar ir trečią, aišku. Nieko tokio. Nieko tokio. Visiškai nieko tokio. Tai va, tai ar dabar dar istorijas kažkokias, ar gal žiūrėk, aš čia turiu keletą punktų konkrečiai. Susakysiu gal, ką daro tos velniapupės, ar tiesiog užtenka jau. Ką suminėjai? Istoriją pasako. Istorija. Jo, turiu vieną tokią istoriją, kuri, žodžiu, man mergina nusipirkus velniapupės, po kokios savaitės, po 2, rašo žinutę. Sako, ar galėjo tai būti? Žodžiu, pradėjo gerti velniapupę arbatą, eina tuštintis, po kažkiek, po 2 savaičių eina tuštintis ir sako, ten jau tvarkantis reikalus, jaučiu, kad kažkas yra išlindę. Sako, patraukė su popieriu. Ir ištraukė kirminą. Aišku, nestudijavo ten tą kirminą. Ir esmė tame, kad aš nežinau, ar tai galėjo padaryti tos velniapupės. Jinai sako, 100% esu įsitikinusi, kad šitą kirminą iš organizmo man išvalė velniapupės. Jeigu jos valo šitaip organizmą, tai aš manau, kad visai įmanomas būdas. Tai va, o kad ten visos kitos istorijėlės, kaip mažėja svoris, truputėlį, jeigu skatina medžiagų apykatą, tai labai daug turim, bet pasakau, šitą bombinę istoriją, tai, sakau, nėra parašyta faktų, kad tai nuo to. Jis sako, kodėl, pavyzdžiui, dabar tik tai? Tai galvokim, kad velniapupės jos gali netgi tiek. O kirminumas turim visi. Parazitų mes taip, bet to ir neišgyventume, mūsų organizmas. Taip. Ir susideda iš 1000 bakterijų, ten 100 tūkstančių. Jo, o aš taip turiu tokių klienčių, kurios, pavyzdžiui, velniapupės perka tam, kad svoris kristų. Taip. Ir sako, aš 2 kartus į metus prasivalau su velniapupėm, man, sako, nukrenta 3-4 kilogramai, sako, ir aš vėl ten normaliai gyvenu. Tai va, nežinau, aš svorio kritimo stipriai pati ant savęs, nežinau, gal nepastebėjau. Bet ar esi gėrus, va taip sąžininkai? Ne. Tai va, tai dabar... Esu gerus, kaip esu geri, bet aš niekada svorio nesisveriu. Bet, kad, pavyzdžiui, aš būna, kad, žinai, pageri savaitę, ten, tarkim, užtenka jėgų ir viskas. Ne, esu gerus. Esu ir valius tą organizmą tikrai, ir tas pojūtis toksai, ir ta energija atsiranda, viskas yra gerai. Bet aš svorio nesisveriu, kadangi pas mane jo nėra per daug, tai man jis ir nekrenta. Arba tai? Nėra kam kristi. Tai dabar dar užsiminiau, kad rubrika tokia kaip ChatGPT, ar ne? Tai ką aš dabar darau, visada paimu produktą ir tai, kas ant jo parašyta, sudedamosios dalys ir taip toliau, aš paimu nuo paveiksluoju ir nusiunčiu mūsų galingajam protui. Ir ką jisai man atrašo, su jumis pasidalinu. Taigi, paveikslavau mūsų velniapupės ir ką protas man rašo. Kas yra velniapupės? Tai pupinių šeimos augalas, kurios sėklos dažnai naudojamos tradicinėje kinų medicinoje, ajurvedoje, maisto papilduose ir detoks arbatose. Labai gerai. Poveikis ir nauda pagal tradicinę mediciną. Vidurius laisvinantis. Dažnai naudojamas kaip lengvas laisvinamasis produktas, kuris padeda nuo vidurių užkietėjimo. Toliau. Detoksikacija. Manoma, kad skatina toksinų šalinimą per žarnyną. Toliau. Fantastika. Regėjimui. Kinų medicina mini, kad kasija sėklos gerina akių sveikatą, mažina sausumą ir paraudimą. Skubėkit užsakyti. Išgirskit tie, kas dirba ypatingai su kompiuteriais.
švelnus stimuliatorius. Gali šiek tiek aktyvinti žarnyną, bet neturi kofeino, skirtingai nei tikros kavos pupelės. Taigi, jeigu jūsų organizmas netoleruoja kofeino, bet norisi to kažkokio kaip kavos skonio, tai tikrai yra puikus pasirinkimas, kaip tą gauti. Ir svorio reguliavimas. Dėl valomųjų savybių, kai kurie papildai reklamuojami kaip padedantis lieknėti, kuriuose yra velniapupių sėklų. Tai va. Galimas šalutinis poveikis. Gali būti, jog pradėsit viduriuoti, jei naudosite per dažnai ar labai didelėmis dozėmis. Tai naudokite taip, kaip mes su Ramune jums rekomendavom. Nėštumo metu nerekomenduojama. Ir jeigu vartojate kažkokius vaistus, tai būtinai pasitarkite su gydytoju, nes gali sąveikauti su vaistais ir pakeisti jų veikimą. Tai va, kam gali būti naudinga, tai jei kenčiate nuo vidurių užkietėjimo, jei norite švelnaus detoks efekto jūsų organizmui, jei ieškote natūralaus žarnyno valymo būdo. Ir kas yra labai svarbu, jog velniapupės padeda lieknėti ir gydo ligas, bet tai yra ne vaistas. Tai yra tradicinės medicinos priemonė, kurios poveikis pagrįstas ilgamete vartojimo praktika, bet ne visada mokslu. Nevartokite ilgą laiką be pertraukų, nes gali sukelti priklausomybę nuo laisvinamųjų. Tai va. O visą kitą, jeigu vartosite taip, kaip mes patarėme, ir mėnesį, pusantro mėnesio, tai va tokie šaunus, puikus rezultatai mūsų sveikatai. Man tai dėl regėjimo, tas žinai, kad aš kaip perskaičiau, kad dėl regėjimo, tai wow, nes aš dabar vis ieškau kažkokių... Nes pas mane irgi sąrašai yra gerina regėjimą, aš taip galvoju, ta prasme, regėjimą gerina. Tai va. Ir sakau, va, tas to ChatGPT kažkada paprašiau palyginti keletą kompanijų. Tai žinot, kokį bruožą išskyrė Tiende kompanijai? Pasidalink, ne. Palauk, o gal jūs žinote, kaip galvojate, vat, kuom ta Tiende kompanija išsiskiria iš kitų kompanijų? Jeigu atsakysite, tai dabar dar 5 pakučius velniapupio atsiųsiu tam, kuris atsakys į šitą klausimą. Brigita sako, noriu to stebuklo saulelę, komentuok daugiausiai, taip dar dovanų gausi. Ir žiūrėkit, tas, kuris gaus dovanų, tarkim, ar ne 5 pakuotės, tai jisai turės 15 dienų detoksą, ne? Rekomenduočiau ne mažiau 10 pakučių įsigyti, ar ne? Idealu 20. Visą galiu parodyti, yra pakuotėje 20 pakučių. Aišku, mes galim ten ir po vieną pakutį pirkti, bet idealu būtų įsigyti visą pakuotę. Mielieji, jeigu tik įmanoma apsivalyti natūraliai, nevartokim chemijų, nevartokim to, kas mūsų organizmus apsunkina dar labiau, nes vieni vaistai vienam produktui, dalykui, organui padeda, bet kenkia kitam. O čia yra ne vaistai. Čia yra ne vaistai. Tai jau dabar, jeigu niekas neatsakė, iki kol aš pasakiau, pažiūrėk, niekas neatsakė. Dovana sako, mėgstu. Hello, Gabriela, iš Čekijos. Palinkėkim iš Lietuvos, pasiūsim išlinkėjimus šaltus iš Lietuvos. No, we wish you a very, very hot hello from Lithuania. Tai žiūrėkit, 5 kažkas gaus dovanų už tai, kad daugiausiai komentavo, 5 galbūt kažkas atsakė į šitą klausimą, kurį uždavė Rasytė, kuo Tiende kompanija išsiskyrė iš visų, kurias man ChatGPT palygino, nes aš paprašiau, kad man remtųsi faktais, o ne gražiais aprašymais apie kompanijas, tada pasirinko faktais. Tai va, pasakau. Viskas nebespėjau. Tiende kompanija iš visų išsiskiria natūraliais ingredientais, kad daugiausiai produktų sudėtyse atrado natūralių ingredientų. Taip, kai kuriuose produktuose yra 100% natūralūs, pažiūrėk, visi tie mūsų buičiai skirti produktai, jie visi yra ekologiški. Ir sraigės, ten kremai, labai daug atrado natūralių produktų. Na ir dar pasakė, kad labai priimtina kaina. Nes buvo kitos kompanijos truputėlį brangesniom kainom. Tai va. Tai žodžiu, padarė man tokią statistiką
ir išskyrė, tai sakau, jau mes žinom, kad tikrai natūralus, mes net prie kvapų nebegalim kitų. Dabar jau tiek esame įpratę prie tų bekvapių, veiksmingų priemonių, kad daugiau kitų kompanijų ir nebegalėtumėm ko gero naudoti. Nu, niekada nesakau, niekada. Bet tikiuosi, kad nereikės niekada naudoti kitos kompanijos produktų. O šiandien mes kalbam apie detoksikaciją. Tai ką dar kartelį išgeriam antrą kartą jau užsipiltą arbatą ir kai turime tokios sveikatos, Ramune, tai čia mes galime tikrai pasakyti į sveikatą. Į sveikatą. Ir dar, jeigu norite, dar labiau prasivalyti organizmą. Ką mes dar turim? Aš dabar toks pleistrai. Aš skaitau dabar nuostabų komentarą ir negaliu jo nepasidalinti. Brigita sako, kuo išsiskiria, nes turi 2 nuostabes seses komandoje, kurios motyvuoja ir jų gera nuotaika ir pozityvumas kelia nuotaiką. Ir toliau nematau, bet žodžio, ačiū tau sakyti. Į sveikatą. Dėkojam visiems, kurie buvo kartu su mumis. Linkim visiems sveikatos. Sveikėkim, gražėkim. Dabar ruduo būtent tas laikas, kada reikia prasišluoti organizmą. Padėkokim savo organams, kurie dirba 24 valandas per parą be sustojimo. Jūs tai miegat. O širdis, plaučiai, inkstai, kepenys, jie dirba. Žarnynas. Reikia stiprinti, reikia valyti. Prieš stiprinant išsivalom, o tada rašot man, Rasai arba bet kuriam kitam, ką pažįstat iš TND kompanijos atstovų, stiprinimui. Mes taip pat šiandien apie ženšenį, tu matei, kokią aš įdėjau. Irgi čia GPT paklausiau, kas gerina atmintį. Surašė man priemonės, kas gerina atmintį, tada paprašiau, kad paieškotų TND produktuose. Ženšenis su bičių pieneliu irgi gera pralaina. Ta prasme, ženšenis tai yra turbo topas. No, bet pirmiau išsivalom. Tai į sveikatą ir ačiū visiems, kas buvote. Tikrai daugiausia komentarų palikusių po šio mūsų laivų gaus dovanų. O aš atvažiuosiu į Klaipėdą ir jeigu norėsit su manim gyvai susitikti, tai atvešiu ir velniapupių ir visko, ko jūs tikrai norėsit. Jo. O kai kūnas apsivalo iš vidaus, mielieji, oda švyti, energija grįžta, miegas tampa gilesnis, o nuotaika tiesiog šviesesnė. Velniapupių gėrimas tai švelnus detokso startas tavo organizmui. Tai dabar mes jau mėnesį pagerkim ir tada žiūrėsim. Po mėnesio galėsim papasakoti, kokie rezultatai, kas pasikeitė ir taip. Tai va. Ir nepamirškite istoriją, kurią aš paminėjau. Aš manau, kad velniapupės padeda net ir tiek. Gerai, gražios likusios dienos. Ačiū, Rasytė. Ačiū, Ramunė. Ačiū visiems. Ate.